NordPass – slaptažodžių tvarkyklė paprastam ir saugiam skaitmeniniam gyvenimui. Saugiai valdykite savo slaptažodžius, kreditinių kortelių ir kitą jautrią informaciją. Grožiuosi nuostabiu peizažu. Dabar vaikštom po tikrą turkišką turgų, skirtą ne turistams, skirtą vietiniam žmonėm. Nei vieno čia turisto nepamatysit, bet taip atrodo tikras daržovių ir kitų daiktų turgų. Pasaka. Labas rytas, šiandien jau buvo nekoks rytas. Kažkaip mums neįdomu ten, kur viskas gražu ir blizga, ne? Įdomiau patirinėt, kaip iš tikro žmonės gyvena. You can do it yourself. Toks mūsų labas rytas. Labas rytas. Stojame. Su naujienime. Kaip matėt gražiai vietoj. Nebuvo negyvos dvasios. Tai šį rytą. Ten kažkas degina. Čia važinėja traktoriai pastoviai. Čia atvažiavo su motoroleriu. Ir su traktorium. Kur jie ten išvažiavo? Va, ten kažkur kalnuose. Į kalnus. Dirbti. Šūnis kažkokie atsirado. Bet visi draugiški sveikinasi, mojuoja, žodžiu, viskas čia gerai. Tai va, susitvarkom. Pažiūrėkit, kokį pilį pastatėm ryte. Ei, tėti, gali padėti man kankorėžių ieškoti. Tvarkomės. Mes. Vyras vaidina, kad jau užpakalis gražus. Aš vaidinu, kad žiūriu gražų peizažą. Valau čia užinį ir grožiuosi nuostabiu peizažu. Sakiau, niekur nevažiuosi. Vaikas nori susiuoti. Peizažu. Negali to atsipalaiduoti nei minutį. Tėti, ką tu darai? Interneto nėra, ryšio nėra. Alia, vaizdo tai gerumą! Kelias irgi toks. Retreisins. Ne per didelis, ne per mažas. Tai va, mes dabar vaikštom po tikrą turkišką turgų, skirtą ne turistams, skirtą vietiniam žmonėm. Nei vieno čia turisto nepamatysit, bet taip atrodo tikras daržovių ir kitų daiktų turgų. Pasaka. Žiūrėk, kokie sausainiai, tavo mėgstiniausi tie sausainiai. Ką mergos rado gruodžio vidury? Šviežių žirnelio. Užteks gal, ne? Ne? Nu, gerai. Mergos krauna, tėtis moka. Nu, taip. Čia yra standart. Ir braškių. Paimkit porą indelių. O mandarinų šviežių norit? Ne, ne, ne. Nuostabus turgus.
atrodo surado mietą nakvynį. Galimai. Bet vyras bijo, kad vaikai norės rankytas susiklauti. Vakarienė? Vakarienė, vakarienė. Radom vietą, ne? Ir žiūrėkit, ką, ką aš radau. Pabandymį, čia jūra. Ir žiūrėkit. Deimantą. Oi, savo. Labai gražu. Vakarienė jau į pabaigą, panelės. Einam vakarieniau. Šiandien bus makaronai. Su? Makaronai. Su kuo? Nu, su panadoris ir su dešinelė. Man atrodo, dar bus desertas skanis. O ten jūra banguoja. Labai gražu. Nu, va, kokie pas mus ryte. Grožiai, gerbiami Delfi žiūrovai. Labas rytas, šiandien jau buvo nekoks rytas. Kodėl? Dvi dienas be dušo, be visų komunikacijų, tai jau tokie biškiai pikti buvom. Tai jau dabar jau praėjo visas mūsų pusrytinis ritualas, tai jau atsigavom biškiai. Bet ryte, kai atsikeliam, tai bena tai kelias buvo. Tai bena tai kelias buvo mūsų Paulius. Nu, gal ir aš. Parodi, kaip buvai bena tai kelias. O, idė dar labiau. Tai va. O aš šiandien žinot, ką padariau. Izmyrė, mes buvom nuskėlę veidradėlį. Va. Priklyjavau su karštais klyjais. Žiūrėkit, aš viską su karštais klyjais galiu priklyjuoti, jeigu reikia. Tai aš tarykau tą didelę dėžę įrankį ėmiau. Tai kam tu ėmėjai to įrankių dėžę, kai aš turiu karštų klyjų? Ir va, ką priklyjavau. Vyras dar nematė. Bet gal ateis pamatys. Tai va, o na ko? Žiūrėk, nematėte tarp. No. Nu kaip tik menas, mano. Labai gražu. Iš kitos pusės dar vienas trūks. Ar šiaip jau galim pradėti kolekciją? Tai galim pradėti jau ką nors ant mašalas klyjuoti. Vis tiek jau, kaip sakant, ne Europą. Buvo, nebuvo. Bet esam grinai pasaulio krašte, nes čia yra toks iškišuliukas. Ir... Praktiškai jūrai mėgojom. Jūrai. Vietinių pamėgta vieta. Vakar naktį čia vyko tūsai, linksmybės. Visi atvažiavo išgerti alkoholinio. Arba alkoholinio. Arba alkoholinio. O aš naktį buvau atsibūdus nuo to, kad žaibavo. Kažkur ketvirtą ryto čia va į tą pusę žaibavo labai. Bet garso nebuvo. Tik tai... Tik tai vaizdas. Varom į mašiną? Taip. Varom. Ką? Dabar važiuojam link Antalijos. Ten susirasim viešbutį su pusryčiais ir vakarienėm ir su baseinais ir ilsėsimės. Labai graži vieta. Naktį nesimatė, kaip čia gražu. Čia, čia šiukšlių daug. Laivai žiemoja. Į pasaulio kraštą. Nu, patikrinsim, kad čia mergas veikia. Mergas mergas, kaip vietu išmoko. Kas ilga manęs mergas. Na taip va, gyvenam. Naujas viešbutukas, 3 mėnesius ir taip darykas. 2 dienos... Imk, imk. 2 dienos autobusiukė ir 3 dieną reikia dušo. Pasidušinti. Na ir dienos pabaigai. Čia vaikas, kuris... Du kartus mėgoja pietų mėgelį. Čia vaikas, kuris nemėgoja pietų mėgelį. Bet abu lakstė panašiai. O ne Urti? Urti visą kakės makės knygelį išpaišys toj. Va, rašo ir rašo čia kažką. O, šaunolė. Kur ašiesi? Lauka. Sveikučiai! Linkėjimai jums iš Šiltosios Alanijos. Šiandien žmoną palikom grožio salone. Vienam turbūt geriausio Alanijos rajonų. Viskas nauja, gražu, pastatai tvarkingi, Starbucks kavinėlių yra. Žodžiu, viskas čia kipikia. O mes tuo tarpu su vaikais tokiuose rajonuose važinė. Kažkaip mums neįdomu ten, kur viskas gražu ir blizga, ne? Įdomiau patirinėt, kaip iš tikro žmonės gyvena. Ne?
kur važiuojam? Bato iškot man. Reikia tau bato, ne, sportbačių? Gerai, varom bato. Tai va, visko čia yra, žodžiu, ir naujos, ir senos gamyklėlės, kažkas kažką gamina, kepas, kūta, barzdas, žodžiu. Gyvenimas verda, va, tikrai nemeluoju, vis reikaluose. Nu tai ką, vyras pasigražino, nutariau pasigražinti ir aš. Tik skirtumas tas, kad aš esu Antalijoje ir čia irgi nastabus grožio salonai. Kainas irgi nastabus. Vyra nukritus, tai dirba tik vyrai, ateina tik moteris. Aš eina gražios, o ateina gražios, o išeina dar gražesnis. Tai va. Žiūrėsim, ką jis manęs padarys. Dabar bandau biškį padirbėti. Jau galvojau, kad bus labai tamsu, bet ne. Nu va, nudažė. Išeinu laimingą. Na va, žmonelė išėjo jau iš grožio salono. Tai apsikeitėm pareigom. Dabar jinai žiūri vaikus, o aš nusprendžiau, kad reikia išvalyti mašiną. Tai galvojau, kad pats tai darysiu. Bet kažkaip Antalijoje nepavyko man greit rast vietos, kur pats gali mašiną išsiplaut. Tai atvariau į tokią večikę, vieną, ten buvo užimta, atvariau į šitą. Ir sako, davai, varam. Tai susitariau už 100 tubrikų, išplaus išorę, išplaus vidų, išsiurbs ir dar išvalys vidų su specialia chemija, žodžiu, bus ledas. Tai ką, tegu plauna chebrytė, geriau moka, manau, už mane. Išplovė vidų ir keliauja į sekantį etapą. Tai va taip vyksta salono valymai. Kebra, žodžiu, dirba, čia nestabdo, veiksmas vyksta. Ir kas man dar labai patinka Turkijai, tai nesvarbu, kur tu atvarytum. Ar pirkt peilio, ar išsivalyt mašiną, ar į bet kokį kitą servizą, kur tau suteikinėja paslaugas. Pirmas dalykas paklausia, ar tu pavalgęs, ar nenori atsigert, nes jeigu, ar tepalus keiti, nes jeigu tu esi išalkęs, tau visą laiką atneš pavalgyt, pagirdis, pavaldins, tai iš tiesų šitas svetingumo gestas man labai patinka Turkijai. Nes nu, vdruk, man reikia mašiną išsiplaut ir aš esu alkanas. Nu, negi čia dar lakstysiu kažkur maisto, jie visą laiką viską pristatė, šaunuolį, super servizas. A va čia tas žmogelis, kuris man plaus mašiną. Sakė labai gražiai. Yeah, your please, your car part. Okay, no problem. Varom, patrauksim. You can do it yourself. Good, thank you, lost door. O, žmogelis pavažiuos, be parkio. Į pasaulio kraštą. Mums taip patiko viešbutis, kad nutarėme pasilikti rankai nakčiai. O dėl ko? Ne tik dėl to, kad mes žiūrėjome kokybiškai padaryti viešbutis randumas, bet ir gal pagrindinės vietos. Ten vies, kuris skaniausias pusryčius daro Turkijoje. Va, jūs pažiūrėkit. Gavome ir blinelių, ir omleto, ir visokius kolinių. Pasibavom. Mes dar jau reikia ruošti. Išvažiuojam iš Antalijos. Ai, kai čia tokia graži, išvažiuoja iš Antalijos. Ja, pasidaužiu, visą graži. Šita, ir vakar tvarkė mašiną ir sako, nu, žinokit, šiandien maisto mašinai negausit, busit švarios bent vieną dieną. O žinai, ką man vakar tas, kas valia mašiną, sako, turi augintinių, čia su augintiniais važiuojat? Ja, sako, du augintiniai, du vaikai. Sako. Tai pažiūrėsim, kiek ilgai bus čia švaru pas mus. Vieną dieną, nors vieną dieną vaikai. Valgo obolį. Ne? Jau valgo obolį. Einam žiūrėti, kai šiandien yra gera. Hello, you can do zipline Tarzan. Oh, thank you. Zipline Tarzan. Man iki Tarzan toli. Einam žiūrėti šią pačios, kaip atrodo. Yeah.
geras. Aš prisiderinau prie šito. Argis, leidi. Mašala. Atvažiavome į Alaniją, pravažiavome pro Sidę ir nuo Sidės kažkur atvažiavom į euro šalį. Eurozoną. Viskas eurais nurodyta, visas kainos. Tai va, einam pavalgyti, ne? Koks gražus restoranas. Labai gražus restoranas. Turbūt bus viskas eurais. Labas vakaras, girdėjau užsakinėjot vakarienę. Užsakinėjom. Prašom, prašom, ką tik, va. Užsakinėjom makaronų. Spagėčių. O, jės, spagėčių. Niam. Čia būtų įdėdė. Ai, gal sviestukai visus įdėti? Jo, įdėsim visus. Opa. Nu, čia tu visus vyksta. O su kokiu mes vaizdu? Rytoj parodysim. Pasižiūrėkit, kokie indai, kokie... Švieži pomidorai gruodžio mėnesį. Smagiai. Nepavydėkite. Labas rytas. Nu, tai Delfi žiūrovai, ką vyras čia darė, dabar papasakok. Maitinau šunis. Maitinai šunis? Vakar buvo likę makaronų, duok kamerą, parodysiu. Vakar likę makaronų buvo, tai gražiai padėjau. Tai pažiūrėk, kaip apibraižė mašiną. Kur? Va. Aha, Jėzus. Tai va, atėjo šiandien ryte. Šitie šuniekai pas mus. Čia kaip ir visi turkiai labai gerai nusiteikia. Tai pamaitinau ją. O va, parodysiu, kaip mes čia šiandien tokioje vietoje mėgojom. Vakar jau atvažiavom naktį, tai buvo nerealiai gražu. Nes matėm judančias mašinas, ten va greitkelis palei jūrą. Ir kaimas su šiltnamis, tai vakar visą švietę. Baisiai gražu buvo. Tai va, vaizdelis už milijoną, virš mūsų tik tai senos civilizacijos likučiai ir aikštelė prisiparkuoti atvažiuoti tą civilizaciją. Tai jinai mum labai tinkama, apšviesta buvo. Žodžiu, super. O mergos? Mergos pasirečiauja. Kiaušinė nepusė. Rečiau uždaryti duris, nenori šunį. Šaldu. Gerai. Atė. Ir šunys čia lendo. Atė žiūrovai, atė šunį. Nu tai vakar naktį važiavom, čia nelabai matysi. Buvo toks nefainas keliukas. Nu, aš kaip jis šiandien ryte atrodo, žiūrim. Taip pat nefainai. Bet jau kažkiuosiu biškiu. Šiaip iš tikrųjų, tai vakar žaibavo jūrai matėm, tai buvo biškiai... Nu, toks tas ir keliukas. Baisu, galvojom, kad jeigu pradės čia lygtis, tai yra... Tai va čia šitą vyro kelio dalį galėjo išplauti. Va, čia ir plauna, matos. Iš tikrųjų, naktį gražesnis buvo vaizdelis, nesimakė tų šiltnamių pamėgtų žiauriai. Ar tai atsikėlėm, žiūrim, apačioj čia šiltnamių krūvas. Kaip tik slėnis, taip ir šiltnamių kvartalai. Važiuojam toliau, ne? Šiandien mūsų tokia lemtinga diena, atsisėsim, vėliau papasakosim. Galvojam, ką daryti toliau, nes Turkija, kaip ir viskas čia žiauriai gerai. Ir kainų prasme, visą kitą, bet... Reikia judėti toliau ir kur judėsim toliau, mąstysim šiandien ir pakalbėsim. Tiesa, dar vakar čia važiavom, žiūrim, pažiūrėkit merginos, kiek bananų.
va, maišuose. Bananų plantacija auga. Nu, žodžiu, čia auga viskas. Nuo bulvių iki banano. Tęsiant bananų temą. Šitos pamatėm mes vakar. O šitų tai nematėm. Va, visas laukas. Ir mečetės, žiūrėkit, kraštas matys. Bananuose. Geras, ane? Labai. O tai kaip auga bananai? Aha. O čia ūkininkai va gyvena. Gyvena? Gal jau negyvena. O čia tai gyvena. Čia gyvena ūkininkai. O čia, žiūrėk, kaip Marokė, čia tokios vandens talpyklos. Jie prikaupė ir tada laistų. Va, laistymo sistema visai yra. Aha, išvedžiotas. Išvedžiotas. Nu, žinok, mano užsakymas, aš tai noriu čiai kur nors. Aš tau sakiau. Nuo kalno nusileisim ir... Nusileisim, niam, niam. Niam, niam. Niam, niam, čiai. Cepelinų. Lietė. O, lietė. Cepelinų nori. O, geras čia šitas. Lygiai po mėnesio kelionės liepsi man į cepelinų. Ir dar kokį vietą patiekinu. Koldūnų, koldūnų. Žodžiu, jungiam planą B. Rytoj bus lygiai mėno, kaip mes važiuojam. Šviežios praškės, pačios šviežiausios praškės. Darova, kebrytė, kajūska, vakare. Kur čia taip gražiai kerpate? Koks niuansintas. Mūsų bagažiniai dar pilna praškė, kurios buvo šviežiai švintos. Ką tik? Svintos,